Sveiki, bičiuliai, su jumis Timuko eksperimentai. Mano vardas Giedrius, aš Šiaulių universitete studijuoju integruotų gamtos mokslų pedagogiką. O mano vardas Goda, aš studijuoju pradinio ir iki mokyklinio ugdymo pedagogiką. Šiandien mes kartu su jumis ir Timuku aiškinsimės, kaip ir kodėl kūnai gali nardyti po vandeniu. Ar kada nors susimastei, kodėl povandeniniai laivai tiesiog nenuskęsta? Na, tai tikriausiai susiję su tuo, kad laivo viduje yra oro. Taip, tikrai, tačiau dar svarbu, kiek laivo viduje yra vandens. Kaip suprasti, jog jei vandens pateks į laivo vidų, jis nuskęs? Būtent, kai norima panirti į jūros gelmes, į povandeninio laivo talpyklas yra prileidžiama vandens. Tada laivas pasunkėja ir grimsta į dugną. Kai norima pakilti į paviršių, iš talpyklų vanduo išpumpuojamas lauk. Tada laivas palengvėja ir pradeda kilti į paviršių. Įdomu, gal tai galima kaip nors atkartoti čia, mūsų laboratorijoje? Galime. Mums reikės pasigaminti narą. Naras veikia tokiu pačiu principu kaip ir povandeninis laivas. Kai į narą pribėga vandens, naras pasunkėja ir grimsta į dugną. Kai vanduo iš naro išbėga, jis palengvėja ir kyla į paviršių. Kiek vandens pribėga į narą, reguliuosime, keisdami oro slėgį virš vandens. Tam, jog pasigamintume ir išmėgintume narą, mums reikės priemonių. Mums reikės plastikinės pipetės ir didelių savaržėlių. Išbandyti narą mums reikės plastikinio butelio su kamščiu ir žinoma vandens. Eime susirasti priemonės. Paprašykime Stimuko pagalbos. Stimuk, kur tu? Mums reikia tavo pagalbos. Ačiū, Stimuk. Norint pasigaminti narą, reikia nukirpti siaurą į pipetės galą. Ir prie pipetės vamzdelio šonu pritvirtinti savaržėlę. Savo pasigamintą narą nuspalvinau mėlynai. Naras turi būti šiek tiek iškilęs virš vandens. Išbandykime. Turime visas priemones. Galime pradėti. Į plastikinį butelį pripilsiu vandens beveik iki viršaus. Svarbu, kad viršuje liktų šiek tiek oro. Narą įmetu į butelį ir butelį užsuku. Matome, jog naras plūduriuoja vandens paviršyje. Suspaudžiu butelį. Padidinu viduje slėgį. Naras skęsta. Kai butelį atleidžiame, slėgis sumažėja ir naras kyla į paviršių. Galima pasigaminti ir kitokį narą. Aš pasigaminau žaismingesnį narą su sijonėliu. Išmėginsiu, kaip jis neria į vandenį. Suspaudžiu. Slėgis padidėja ir medūza leidžiasi žemyn. Atleidžiu. Slėgis sumažėja ir medūza kyla aukštyn. Sužinojame, jog išorinio slėgio pokytis gali pakeisti kūno panirimo gylį vandenyje. Atlikę bandymą, įsitikinome, kad padidėjus išoriniam slėgiui, plūduriuojantis kūnas neria žemyn. O slėgiui sumažėjus, kūnas išneria į paviršių. Iki kito karto. Linksmų eksperimentų.